Tai kokie pirmi įspūdžiai? Po ko? Po pirmos generalinį? Generalinė repeticija, praėjo taip pat kaip ir praeitas repeticijos puikiai. Šiek tiek gal sau turiu, žinoma, komentarų, ten daugiau energijos norėčiau dėti, bet šiek tiek gal pasitausau. Vakare tikiu, kad jos bus daug daugiau. Visa kita kaip ir pavyko, vienoj vietoj ten per arti atsistojau, nepataikiau į centrą, bet čia tokios smulkmenėlės, kur nelabai gal žmonės ir pastebėtų. Tai sau tikrai dar turiu komentarų, bet šiaip iš esmės viskas labai puikiai pavyko. Šokiai nesiskundė slidžio danga, pavyzdžiui, ukrainietė nugriuvo lipdama į sceną. No way. Ne, lygtais mum viskas okay buvo, šokiai nepaslydo, nenukrito, negirdėjau, bent jau turim batus, kurie tikrai neslysta, tai ačiū Dievui, nenukrito niekas. Kalbant apie scenos dydį, kaip pas joje jautiesi, ar pasitiki savimi savo pasirodymu? Tai jeigu įsivaizduotume, kad žmogus yra 2 metrų, scena yra 20 metrų, tai daug žmonių sudėjo šalia. Būtų va toks jausmas, labai labai didelė scena ir prieki dar 20 metrų, tai tikrai jaučiasi tokia kažkokia majestic energija ir dar nebuvo pilna žmonių salė, tai šiek tiek dar trūksta tos taip pat nuotaikos iš salės, bet vakare lygtais turėtų būti jau pilnesnė, o rytoj, žinoma, jau tiesioginėje transliacijoje bus pilnutėlė arena, tai labai lauksim. Nors tai yra repeticija, ar yra jau biliuko lipantysiama? Nu va, šiandien jau paviškai atsiranda, nors visiška ramybė, kaip minėjau, ir anksčiau būdavo. Tai šiandien lygiai taip pat šiek tiek, gal daugiau jo buvo, bet, sakau, dar tik generalinė repeticija, tai manau, kad rytoj jau jis prasidės rimtesnis tas jau biliukas. Iš kiekvieną pasirodymą rodo tokius klipukus. Ir ten 2 lietuviškos dainos skambėjo. Ar ten tau leido pasirinkti jas, ar patys organizatoriai kažkaip nusprendė? Tikrai neleido. Tikrai pasirinko organizatoriai. Ką būtum pasirinkęs? Nes dabar skamba Rūpų diskoteka ir Doni Montel. Aš manau, kad lietuvišką dainą būčiau pasirinkęs. O antros reikėtų dar pagalvoti, galbūt, kuri... Ką planuoja dabar iki antros generalinės? Turėjome makijažą, plaukus visi susitvarkėme, turėjome interviu, labai noriu valgyti, tai eisime pavalgyti ir lauksime vakaro jau, nežinau, 9 lygtais bus jau tas šou. Kai užlipai ant scenos ir pasigirdo pirmieji akordai, visi pradėjo ploti ir klikti. Ar girdėjosi kažkas tau nuo scenos, ar negirdėjosi? Tikrai girdėjau ir stengiausi šiek tiek išjungti garsą, nes teko nuryti jau seilės neapsiverkti, tai aš labai bijau iš tiesų, kada dar daugiau bus žmonių ir kad visgi neapsiverkčiau prieš dainuojam, būtų neblogai. O kokios mintys sukasi būnant scenoje, ar kažką galvoja, ar tiesiog išsijungia viskas? Kai jau prasideda, tai tikrai viskas išsijungia ir tu iššauni į tą kosmosą ir ten sklandai, bet iki tol lipant į sceną, tokia, nežinau, labai didelė kažkokia energija, atrodo, kad tu kažkoks superherojus nešantis labai sunkia, bet kartu ir lengva našta ir daug atsakomybės, bet kartu jinai tokia šviesi, nežinau, kaip paaiškinti, bet nu, tokia didinga energija kažkokia. Ir užlipus ant scenos, kaip ir finale, stengiuosi užsimerkti ir įsivaizduoti, kad šviečiu didžiausia šviesa visai salėj. Tai tas kažkaip dar labiau užpildo. Ar turi kažkokį susikaupimo būdą, kadangi jau rytoj pasirodymas labai svarbus, ar planuoji būtent tą momentą su savimi, kaip nusiraminsi, ar nebus kada? Taip, iš tiesų man pagrindinis dalykas, kas yra, tai vienatvė, kas atneša tą ramybę ir pasitikėjimą ir susistatymą, susifokusavimą. Tai stengiasi išvaryti visus iš mūsų persirengimo kambariuko, paprašau, kad šiek tiek lukteltų. O dieve mano, lukteltų, taip. Ir tada su stilistu dviesi apsirengiam ramiai su savo ritualais, išsikvepiname, užsidedame žiedus, viską susiklyjuojame, kad laikytųsi nosis ir ausų, taip pat aksesuarai.
Ir tada jau su šokėjais nusitikėme ramybėje. Turiu ausyse ausines, tai nieko negirdžiu beveik aplinkui, tai va tas dar irgi duoda to tokio susikoncentravimo šiek tiek. Ar tenka bendrauti su užsienio žiniasklaida? Tikrai taip. Labai smagus visi, nežinau. Klausimai kartojasi, bet pradedu galvoti kažkokių šiek tiek kitų interpretacijų ir tada neatsibosta, bet iš tiesų tikrai gauname dėmesio nemažai. Tu minėjai, kad savo pastabų tokių tarsi ir turi ten su energija ir panašiai, ar organizatoriam dar ten dėl filmavimo, dėl kažko, ar yra kažkokių pastabų? Iš tiesų net nespėjau dar paklausti ir apsitarti su jais, žinau, kad kažkoks vienas buvo liktais momentas, ten neapšvietė pakankamai, tai tikiuosi, kad įsispręs būtent tas dalykas, bet sakau, tai yra labai labai smulkmenėlė. Ar kitus pasirodymus matai kažkokius per repeticiją? Nemačiau nei vieno pilno, mačiau tik tai tas ištraukas, kuomet atrodo pakartojimus. Kas tavo favoritai? Šiaip tai labai spūdingai tikrai atrodo Ukraina. Man asmeniškai labai Airija patinka, labai toks įspūdingas ir kadruočių žaismas ir pati scenografija. Iš tiesų nemažai buvo dainų, kur taip žiūriu, okei. Ar generalinė repeticija jau nuteikia tam didžiai sceną, suprantu, kad čia jau irgi buvo didžioji scena, bet pusfinaliui, ar jau nuteikia? Iš tiesų tai tikrai skiriasi nuo praeitų visų repeticijų, kadangi turėjome bent jau po 3 kartus pakartoti visą pasirodymą, pamatyti, viską pasikoreguoti, kas ten netinka, dabar buvo vienas tik tais kartas. Viską turėjom daryti pilną koją, tai tikrai skiriasi ir užpumpuoja tam jau pilnajam pusfinalio pasirodymą. Užsiminiai, kad prieš pasirodymą pasikvėpinė, turi kažkokį tais, nežinau, specialų aromatą, kuris galbūt nuramina. Yra specialus aromatas mano stilisto, bet tikrai neįsivaizduoju nei pavadinimo, bet labai daug gauname komplimentų ir kvepiame visuose koridoriuose. Ačiū. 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 Ač